varžybų transliacijas pristato Švyturys. Mus vienija alus ir pergalės. Ir startiniai abiejų komandų penketai. Vilniaus Lietuvos rytas. Frederikas Gauzas numeris 8, 13 Simas Jasaitis, 15 Robertas Jevtokas, 23 Morisas Beikeris ir 44 Matthew Nilsonas. Pirmoji Vilniaus ataka nesėkminga ir dabar svečių penketas pradedantis pirmąją savo ataką. Mateo Bastonas, 7 numeris Nikola Vaučius, 8 Anthony Parkeris. Jevtokas blokuoja pirmąjį varžovų metimą ir su kamuoliu dabar apsigynę Vilniečiai. 10 Talis Buršinas ir 15 Vilis Salomonas. Nepavyksta pirmasis metimas Morisui Beikeriui. Ginčas tarp Simo Jasaičio ir Talio Burštino. Ir tas pirmasis ginčio kamuolys pagal eiliškumą atitenka Tel Avivo Maccabi. Taigi, dvi abipusės nesėkmingos abiejų komandų atakos. Na, abie ekipos turnyro lentelėje skiria tik vienas taškas. Tel Avivo Maccabi 8 pergalės, 1 antra vietos. Vilniaus Lietuvos rytas 7 laimėjimai, 3-4 pozicijos. Vėl perimtas kamuolys, dabar jau šansas Vilniaus komandai. Gražus perdavimas ir pirmieji Vilniaus Lietuvos ryto taškai. Dėkoju už perdavimą Klaudijui Morisas Beikeris. Būtent jo perdavimas išvedė į priekį Morisą Beikerį, leidusi jam pelnyti 2 lengvus taškus. Pirmoji Vilniaus Lietuvos ryto ataka. Antony Parkeris. Pavyksta apsiginti Vilniaus ekipai. Dabar jau Frederikas Gauzas, jo perdavimas jam ir įspūdinga atakos pabaiga. Efektingas dėjimas iš viršaus. Kol kas Morisas Beikeris ir Frederikas Gauzas. Būtent šių dviejų krepšininkų perdavimai vienas kitam. Įgalino Vilniaus Lietuvos rytą surengti 2 greitos kontratakas ir apsikeitė perdavimais vienas kitam. Šie 2 legionieriai amerikiečiai surengė 2 rezultatyvius antpuolius. 4-0 po sėkmingos pradžios pirmauja Vilniaus Lietuvos rytas. Ir dabar jau nepavyksta Robertui Jevtokui. Gauzas perima kamuolį po varžovų krepšiu. Dalis Bumšteinas mosteli ranką kam, neaišku ar savo komandos draugams ar rungtynių arbitrams, tačiau pirmosios 2 minutės optimistiškai nukeitė šiandien Vilniaus komandos gerbėjus. Ko jau kovingumo šiandien kol kas netrūksta Vilniaus komandai ir štai dabar jau Anthony Parkeris pelno pirmosius taškus ir dar atrodo pražanga, po to užsidirba Matthew Nilsonas. Taigi tuo Maccabio ataka dar nesibaigė. Rezultatas užvelnintas, pirmieji taškai pelnyti. Štai šis epizodas, kuomet pastumė Meisio Bastoną Matthew Nilsonas. Ir dar viena pražanga Matthew Nilsonui. Kol kas atrodo iškrenta šis krepšininkas iš Vilniečio ansamblio. Ir pirmasis 2 minutės, 2 staigios pražangos. Ir atrodo, jog jam pirmajam kilo grėsmė gauti priverstinės poilsio minutės. Tokios išlieka išėjo, o Anthony Parkeris prie baudų metimo linijos. Prameta pirmąją baudą Anthony Parkeris. Ir tai turbūt vienas iš universaliausių ir vienas iš geriausių krepšininkų Eurolygoje. Vienas iš tokių žaidėjų, apie kuriuos galima pasakyti, jog jis gali daryti aikštėje viską. Frederikas Gauzas. Taip kaip suranda spragą varžovų gynyboje, atmeta kamuolį Jasaičiui. Jasaičio metimas iš 3 taškų zonos netaiklus. Ketvirtą kamuolio Gauzui perimti nepavyksta. Ir dabar jau pražanga Frederikui Gauzui. Sukirtusiam per rankas Vilis Salomonui. Nuo pat pirmųjų aikštės, nuo pat pirmųjų rungtynių minučių visose aikštės vietose stengiasi labai agresyviai ginti Vilniaus Lietuvos rytas. Tokios baudos labai vidutiniškai metantys Maccabi krepšininkai. Pataikė tik vieną iš 3. Vilis Salomonas prameta ir antrąją, tačiau prasta kova dėl atkakusių kamuolių. Vėl brangiai kainuoja Vilniaus Lietuvos rytui. Ir Matthew Nilsonas dabar jau leidžia atkovoti kamuolį Mateo Bastonui. Galbūt vengdamas ir trečiosios pražangos. O galbūt vėl tiesiog per lietai ir per nelyg lengvai grumdamasis su varžovais. Matthew Nilsonas paukštus jaunatymas ir 3 taškų zonos. Bent šiek tiek reabilituojasi už tą prastoką žaidimą gynyboje Matthew Nilsonas. Vėl perdavimas Mateo Bastonui, kuris kol kas karaliauja po Vilniaus komandos krepšiais ir tik tai pražangomis. Ir tai net ne visada stabdo Mateo Bastoną Vilniečiai. Dabar prasižengia Robertas Jevtokas.
Bastonas tos prie baudų metimo linijos. Ten jis tiesa, dažniausiai pasirodo labai vidutiniškai, pataikydamas tik tai 56% baudų, tačiau tai yra vidutiniška jo rodikliai. Bent jau pirmąjį baudos metimą prameta, tai jau neblogai. 9-5, kol kas sužaidus 3 minutės, pirmauja Vilniaus Lietuvos rytas. Antrąjį baudos metimą pataiko Meisio Bastonas. Kol kas Vilniaus Lietuvos rytas šiame sezone iš visų komandų, su kuriomis žaidė. Visas komandas yra nugalėjęs tik po kartą. Šiandien jie turi dar vieną galimybę sulaužyti šią tradiciją. Tai yra, jeigu šiandien jie įveiktų Tel Avivo Maccabi, tai būtų pirmoji komanda, kuria Vilniaus ekipa nugalėtų du kartus. Metė Nilsenas, šį kartą jo metimas netaiklus. O Maccabi pavyzdingai kovoja po savojų krepšį dėl atšokusių kamuolių. Kalis Borštenas. Šį kartą jo toko blokas patikimas ir be pražangos jis kamuolys lieka Maccabi krepšininkų rankose ir dar jiems lieka pakankamai laiko, 18 sekundžių. Ar dabar dar būtų galima ir sabėjoti, ar ne nuo talio Bumštien rankos kamuolys palieka aikštę. Dar kartą gražins į aikštę Maccabi krepšininkai. Antoni Parkeris, Nikola Vuikičius. Antoni Parkeris asmeniškai, jam ir pirmosios rungtynės buvo labai sėkmingos, jis surinko net 36 naudingumo balus, tame pirmajame tarpusavio mače ir kartu su Hariu Mujazinovičiumi tapo naudingiausiais to Eurolygos turo žaidėjais, tačiau tada Antoni Parkerio komanda pralaimėjo ir Urgortas individualus įvertinimas, asmeninis prizas buvo labai jau džiaugsmingas įvertinimas Antoni Parkeriui. Dar viena pražanga Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams. Bet dabar jau du baudos metimai, kadangi tai yra penktoji komandinė pražanga Vilniaus Lietuvos rytai. Morisas Beikeris, pirmoji asmeninė pražanga jam. Vilius Salomonas vėl prie baudų metimo linijos. Rezultatyviausias Maccabi komandos žaidėjas. Pataiko pirmąjį baudos metimą, išlygindamas rezultatą 9-9. Ir po antrojo taiklaus baudos metimo Tel Avivo Maccabi klubas pirmą kartą šios dienos rungtynėse išsiveržė į priekį 10-9. Metė Nilsenas, pražanga. Pirmoji beje tik tai komandinė. Ir savaime suprantama ir asmeninė Meisė Bastonui. Dar 18 sekundžių Vilniaus Lietuvos ryto atakai. Jasaitis. Išsigandęs akivaizdžiai metė į krepšį Simas Jasaitis. Kamuolį Vilniečiai saugo. 8 sekundės lieka jų atakai. Štai šalia dar buvo ir Nikola Vuičičius. Sudėtingoje situacijoje buvo atsidūręs Simas Jasaitis. Priekyje. Prieš jį blokų karalius. Meisio Bastonas. Šalia Nikola Vuičičius. O dabar jau net ir vietu nesustabdo Roberto Javtoko. Galingas dėjimas iš viršaus ir dar ekstra baudos metimas Robertui Javtokui. Nikola Vuičičiui skiriama asmeninė pražanga, pirmoji asmeninė. 11-10, vėl vieno taško persvarą sugrąžino Robertas Javtokas. Ir dar baudos metimas. Dėja jis netaiklus ir Nikola Vuičičius. Vienas iš tokių universaliųjų centrų. Pasižymintys ne tik rezultatyvių žaidimų, ne tik gera kova dėl atrapusių kamuolių, kas yra natūralu tokiem aukštiem centram, tačiau ir puikiu aikštės matymu, ne veltui pagal rezultatyvius perdavimus, jis yra vienas iš geriausių, jeigu ne geriausių vidurio polėjų.
šio sezono Eurolygoje. Morisas Bakeris, metimas netaiklus, puikiai atiduoda kamuolį Metju Nilsenui, Simui Jasaičiui ir Lietuvos ryto persvara vėl šiek tiek padidėjo, dabar jau trim taškais priekyje aikštės šeimininkai, 13-10. 4 minutės 40 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Apsėdama Lietuvos rytas. Hauzas skuba į priekį prieš jį Burštinas. Burštinas aikštės viduryje. Jo sakant, nuo savo aikštės pusės, tačiau dar gerokai iki tritaškio linijos sustabdo. Frederiko Hauza. Pirmoji pražanga jam, trečioji komandinė Televivo ekipai. Ir pirmasis keitimas Makabi komandoje vietoj Nikolos Vujčiaus aikštėje. 11 numeris Šaronas Šasonas, 2 m 6 cm Makabi komandos naujokas. Morisas Bakeris su kamuoliu. Matthew Nilsenas. Na ir dar vienas netaiklus jo dvitaškis ir labai netgi netaiklus. Nors pirmąjį tritaškį pataikė. Lyg ir turėjo pridėti tam tikrą pasitikėjimą savimi Metju Nilsenui, tačiau kiti jo du dvitaškiai buvo labai netaiklus. O Anthony Parkeris vėl pelno du taškus ir vėl palieka tik vieno taško pranašumą Vilniaus Lietuvos rytui. Jasaitis vėl gražus perdavimas Jeftokui ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Laikiai tarpusavį dabar jau antrą kartą žaidžia Jeftokas ir Jasaitis. O dabar jau į medį įlipa Anthony Parkeris. Sustabdyta Makabi ataka. Jeftokas. Dar vienas dėjimas iš viršaus. Dvi įspūdingos Roberto Jeftoko atakos iš eilės. Pakelė į viršų beveik visus Siemens Arenoje susirinkusius aistruolius. Taip, dar kartą šis epizodas. Ir vėl bejėgiai Makabi komandos krepšininkai. Vilis Salomonas bando nuraminti Lietuvos ryto komandos aistruolius. Dabar jos dar labiau erzina rungtynių arbitro sprendimas skirti pražangą Robertui Jeftokui. Nepatenkintas ne vienas Pagija. Antroji pražanga Robertui Jeftokui. Ir Meisio Bastinas dabar prie baudų metimo linijos. 17-2, 5 taškų persvarą turi Vilniaus Lietuvos rytas. Ir Makabi komandos treneris Kini Gerfonas. O baudos metimą prameta Meisio Bastonas. Iš trijų kol kas vieno šiandien yra pataikęs Makabi komandos vidurio polėjas. Antrasis metimas taiklus. Išlaiko savo statistikos rodiklius. Statistikos vidurkį. Meisio Bastonas grįžta į aikštę Nikola Vujčičius. Jis keičia Bastoną. Morisas Bakeris. Perdavimas Jeftokui ir pražanga Nikolai Vujčičiui. Jeftokas kol kas šiandien rungtyniauja labai efektingai, įspūdingai ir efektyviai. Šešintaška jo sąskaitoje visi jie. Trimis dėjimais į varžovų krepšį. Ketvirtoji komandinė pražanga Televivo Makabi. Ir antroji asmeninė pražanga Nikolai Vujčičiui, kuris buvo rezultatyviausias pirmojo tarpusavio mačo žaidėjas. Dabar vietoj Metju Nilseno aikštėje pasirodė Haris Mujazinovičius. Jis dabar turi kamuolį savo rankose. Mujazinovičius ir pražanga 11 numeriai Šaronui Šasonui. Mujazinovičius tos prie baudų metimo linijos. 3 minutės ir 12 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Pirmosios 7 minutės jau sužaistos. Galima daryti išvadą, jog šiandien Vilniaus komanda yra pasiruošusi ir yra nusiteikusi nutraukti tą pralaimėjimų seriją. Ar tai pavyks, kol kas sunku pasakyti. Visko gali būti. Tačiau ryšto ir noro šiandien Vilniaus komandai nestinga. Pataiko baudos metimą Haris Mujazinovičius. Ir dar turės galimybę jį pakartoti. Mujazinovičius Vujčičius. Įžengė į baudos aikštelę per anksti. Ir vieno šanso pasitaisyti Mujazinovičiui užteko. Antrasis baudos metimas taiklus. 19-13, 6 taškų skirtumas. Makabi komandoje čia pasirodė Derekas Šarpas.
dažnai Lietuvoje ir ypač Kaune pagarsėjęs krepšininkas. Dabar jis kartu su Vili Salomonu sudaro gynėjų liniją. Vili Salomonas progą liniją. Blokuoja jo metimą Robertas Jeftokas ir stengiasi toliau palaikyti didelę žaidimo spartą Vilniečiai visų penketų iš karto uraganinių greičių pereidami į varžovo aikštės pusę. Visaitis perdavimas Mujazinovičiui, Mujazinovičius Jeftokui. Jeftokas per Vujčičių, metimas netaiklus Beikeris, ima kamuolį, perdavimas Gauzai. Gauzas lengvai du taškai po krepšio, 21-13. Aštuonių taškų persvarą įgyja Vilniaus Lietuvos rytas, didžiausias aikštės šeimininkų pranašumas. 2,5 minutės iki kėlinio pabaigos. Vujčičius, kelio link krepšio nėra. Tenka gražinti kamuolį atgal Parkeriui. Parkeris prieš Jeftokas, Vujčičius. Parkeris meta per Jeftoką, meta labai netaikliai. Ir dabar jau su kamuoliu Vilniaus Lietuvos rytas. Morisas Beikeris. Kitart neužkimba už šios Džeriko Šarpo vaidybos rungtynių arbitrai. Jeftokas. Praranda kamuolį Robertas Jeftokas. Tačiau apsigina Vilniečiai. Nuo šios gal kiek ir chaotiškos atakos ir Jasaitis. Du taškai ir pražanga. Puiki Vilniaus Lietuvos ryto komandos greito kontrataka. Jasaitis dar stos prie baudų metimo linijos. Pražanga Antoni Parkeriui. Pirmoji asmeninė ir dabar jau minutės per traukėlės prašo Pini Geršonas. Minutė 44 sekundės lieka žaisti pirmajame kilinyje ir štai dabar pirmoji pertraukėlė, kurios jau net laikės šios situacijos paprašė Pini Gersonus minus 10 taškų. Ir dar šis deficitas gali padidėti, jeigu pataikys baudos metimas įmas Jasaitis. Leidžia dabar palsėti šiek tiek Roberto Jeftokui, kuriam šiandien teko jau nemažai padirbėti ne vienas pagyje vietoje Roberto Jeftoko. Dabar jau pirmajame kelinyje jam baigiantis pasirodo aikštėje Povilas Čiukinas. Beikeris, Gauzas, Jasaitis, Čiukinas ir Mujazinovičius. Toks yra Vilniečių penketas. Dabar pataiko baudos metimas įmas Jasaitis. Ir Vilniečiai toliau spaudžia Makabi krepšininkus. Nuo pat pirmųjų aikštės metrų. Vos tik šie išsimeta kamuolį. Burmšteinas. Derikas Šarpas lieka laisvas, jis nepataiko, tačiau Vujčičius ima kamuolį. Ir pražanga 11-ajam numeriai Šaronui Sasonui. Prilaikiusiam varžovą. Dabar jau du baudos metimai vėl įtaliojo iki po skrepšį. Dar vienas skaitimas svečių gretose. Vietoj Šasono, kuriam kol kas nepavyko įsijungti komandos žaidimą, aikštėje pasirodo Jamie Arnoldas, 2 m 2 cm ūgio krepšininkas, be puikiai pažįstamas ne vienu Spagijai. Jie tiesiog gražina kamuolį prie aikštę Vilniečiai, pradėdami naują ataką. Dar nebuvo perėmę kamuolio jie. Tuomet kaip prasižengė varžovas, Jasaitis iš 3 zonos taiklus metimas, 27-13. Dabar jau 14 taškų pranašumas, liko žaisti vieną minutę šiame kelinyje. Ir dar viena klaida, perima kamuolį Gauzas, Gauzas. Pražanga Taliui Buršinui, vienintelis dalykas, dėl kurio dabar apmaudo matyti Frederikui Gauzui ir visiems Vilniečių komandos žaidėjams yra tas, jog nepavyko pelnyti taškų Gauzui, tai jis galės padaryti baudų metimais. Ir organizuoja jau pasitarimą Derikas Šarpas savo baudos aikštelėje, taigi grįžtant prie Jamie Arnoldo, būtent ne vienas pagyje dirbdamas su Pirka komanda pasikvietė šį krepšininką, kuomet jisai žaidė viename iš Kipro klubų ir galima sakyti atrado jį. Ir ištraukė į tą Europos krepšinio elitą. Ir nuo to laiko prasidėjo Jamie Arnoldo karjera elitiniuose Europos krepšinio klubuose. Vieną baudos metimą pataiko Frederikas Gauzas, didindamas skirtumą iki 15, 28-13. Ir toliau tęsiasi Vilniečių komandos spaudimas.
Parkeris. Daug dėmesio skiria šiandien jam ne tik Simas Jasaitis, tačiau jam pasistengiantis padėti komandos draugai. Tas 7 taškus pelnė Antoni Parkeris. Daugiau nei pusė visų savo ekipos taškų. Vėl pavyksta pergudrauti varžovus Vilniaus ekipai. Perimtas kamuolys. Jasaitis. Pašaudintas vienas varžovas ir dar 3 taškai. 31-13. 18 taškų persvara po 2 Simo Jasaičio tolimų bombų. Ir jau tik 15 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Puikus pirmasis ketvirtis Vilniaus komandai. Pražanga Frederikui Gauzui. Antroji asmeninė. Du baudos metimai ir 12 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Prie baudų metimo linijos. Televivo Makabi komandos žaidėjas Nikola Vuitišius, pataikantis 62% visų baudos metimų. Dabar pataikė įmetantis pirmąjį 31-14. Antrasis skrėja pro šalį ir dar pakankamai laiko Vilniaus Lietuvos rytui paskutinį ataką. Reikia tik tai paskubėti Morisui Bakeriui. 5 sekundės. Bakeris. 2. 1. Reikia mesti. Suspėja išmesti Bakeris. Tiesa, jo metimas netaiklus, nepaisant to. Pirmasis kelinys puikiai sužaistas Vilniaus Lietuvos ryto. Ir po pirmųjų 10 minučių net 17 taškų persvara. 31-14. Grįžtame į Siemens Areną, čia ką tik prasidėjo antrasis kėlinys ir ką tik jį pražangą pradėjo Janivas Grinas. Pirmoji asmeninė jam, pirmoji komandinė Makabi ekipai. Kamuolį Vilniaus Lietuvos rytas turintis 17 taškų persvarą po pirmojo kėlinio. Haris Mojazinovičius. Ir dar viena pražanga Janivui Grinui, kuris vėl turi rimtų problemų. Grumdamasis su Robertu Javtoku. Pralaimėjo antrą kartą pozicinę kovą po krepšiais Janivas Grinas. Ir antroji komandinė pražanga per pirmasis 23 kėlinio sekundės. Jasaitis, dar vienas metimas. Į kartą netai klausimas Jasaitis. Reikia grįžti į gynybą. Bunkiu nevėliau negu ten prie krepšio atsidurs Antoni Parkeris. Gulis Salomonas, prieš jį dabar Frederikas Gauzis. Ir taiklus Meisio Bastono metimas per Roberto Javtoką, galbūt iš pradžių nelaukia tokios atakos iš vidutinio nuotolio. Robertas Javtokas, jam tai dabar rimtas perspėjimas. Skirtumas mažėja, liečia kamuolį Janivas Grinas. 15 taškų persvarą turi Vilniaus Lietuvos rytas. Na, antrajame kelinėje dabar vilniečiams, aišku, reiktų tik tai išlaikyti tą patį žaidimą, kurį matėme per pirmasis 10 minučių. Reikius Roberto Javtoko metimas. Akivaizdžiai matyti, jog Janivas Grinas neprilyksta Roberto Javtokui. Per pirmasis pusantros minutės 2 Janivo Grino pražangos. Tai dabar pralaimėta mikrodvykova pasibaigusi 2 Roberto Javtoko taškais. Ir pražanga Morisui Bakeriui. Bandžiusiam išlysti iš už Grino užtvaros. Antroji pražanga Bakeriui, pirmoji komandinė Vilniečiams šiame kelinyje. 33-16. Ir štai dabar iš karto Fini Geršonus keičia Janivą Griną. Labai prasto žaidimo per pusantros minutės šiame kelinyje. Būtent tiek laiko jis buvo. Čia sugebėjo išbūti aikštėje 41-asis Makabi komandos numeris. Ir dabar jau sužingsniuoja Robertas Javtokas. Nors ir dar viena ataka baigės įspūdingų dėjimų į varžovų krepšį šį kartą. Švieslentėje tai neatsispindės. Rungtynės statistikoje taip, tačiau dėja tik tai klaidų grafoje. Mindaugas Lukauskis pasirodo aikštėje. Leidžiu palsėti Simui Jasaičiui, kuris per pirmąjį kėlinį įmetė 11 taškų ir yra rezultatyviausias krepšininkas Morisas Bakeris. Pražanga. Stabdant Deriką Šarpą ir blogiausiai apsi pražanga. Varžovo įtakuojant iš
trijų taškų zonos. Tai reiškia, jog Derikas Šarpas mes tris baudos metimus. Šis kiek bando nuraminti dabar Frederikas Gauzas Morisa Bakerį, tačiau visus kiek ginčiai. Naudingi tik tai kaip emocinė iškrova. Na, galbūt tik tai kaip dar diskusijos rungtynių arbitrais. Duosinčios tam tikros naudos ateityje šiose rungtynėse. Tuo tarpu Derikas Šarpas pataiko du baudos metimus, o lieka dar trečiasis. O štai trečiasis skrėja pro šalį, dviem taškais mažėja skirtumas ir Morisas Bakeris. Dabar jau priverčia prasižengti varžovą, bet taškai ne, nebus įskaityti. Pražanga yra šita Derikui Šarpui, pirmoji asmeninė, trečioji komandinė Maccabi klubui. Aktyvios rungtynės, daug agresyvios kietos gynybos, daug pražangų. Zandis Buškevicas taip pat pasirodo aikštėje. Jis keičia Morisą Bakerį. Mindaugas Lukauskis iš trijų taškų zonos, netaiklus jo metimas. Šį kartą apsigina dalyvo Maccabi komanda, kalbant apie pirmąjį kėlinį. Puldamas krepšį prasižengė Vilius Solomonas. Ketvirtoji komandinė pražanga, taigi grįžtant prie pirmojo kėlinio, akivaizdžiausias Vilniečių komandos pranašumas. Tai yra perimti kamuolį ir varžovų klaidos. Septynis kartus privertė suklysti Maccabi krepšininkus Vilniaus Lietuvos rytas ir patys perėmė septynis kamuolius, kai tuo tarpu Vilniaus Lietuvos rytas suklydo tik tai du kartus. Ir analogiškai Maccabi komanda turėjo tenkintis dviem perimtais kamuoliais per pirmąsias 10 minučių. O dabar jau klysta Sandis Buškevicas, prarasdamas kamuolį aikštės viduryje. Toks sąstingis per pirmasis dvišio kelių minutės, kol kas Vilniaus komandai pavyko pelnyti tik tai kitas, kas tai padarė Robertas Jekokas. Ir Nikola Vojtisis, be bejonės, daug pranašesnis dabar jis buvo prieš savo tiesioginį varžovą, juo tapo išsikeitus krepšininkams Mindaugas Lukauskis. Frederikas Žauzas. Perdavimas Buškevicui. Mindaugas Lukauskis, dar vienas metimas. Ir taiklus Lukauskis, antrą kartą pataiko iš trijų taškų zonos Mindaugas Lukauskis, 36-20. Vėl 16 taškų persvara. Meisio Bastonas. Derikas Šarpas. Bastonas. Galima žaisti toliau. Nėra pražangos, nėra ir taškų. Svarbiausiai kamuolys Lietuvos ryto krepšininkų rankose. Buškevicas šiek tiek stapteli. Gauzas. Na, šiandien galima pastebėti, jo Gauzas nepiknaudžiauja nei vienais veiksmais ir žaidžia ne tiek savo, kiek savo komandos draugams. O šiandien jų, tai yra galinčių žaisti, galinčių rezultatyviai atakuoti yra. Vienas iš tokių štai dabar ir Laris Mojozinovičius pelnantis pirmosius taškus, pataikantis pirmąjį tritaškį. 39-23 po šio Deriko Šarpo tritaškio. Taip pat pirmojo jo tolimo metimo. Vėl 16 taškų skirtumas. Buškevicas, Robertas Jeftokas. Beveik įpusėjo antrasis kėlinys. Klysta Frederikas Gauzas ir bando pabėgti dabar Antony Parkeris. Vėl nėra taškų, vėl nėra pražangos ir kamuolį saugo Vilius Salomonas. Bet taškai bus įskaityti. Frederikas Gauzas šiek tiek pavėlavo blokuodama šį metimą. Skirtumas mažėja iki 14 ir minutės per traukėlę, kurios dabar prašo ne vienas Spagija. Sekundės lieka žaisti antrajame kelinėje čia Siemens arenoje, kuri štai dabar banguoja visomis savo tribūnomis. Vilniaus Lietuvos rytas pirmauja 14 taškų skirtumų, 39-25. Taigi trim taškais Maccabi komandai pavyko sumažinti skirtumą. Per tas beveik penkias antrojo kelinio minutės.
Bukauskis, Buškevicas, Jeftokas, Nilsenas ir Hausas. Toks Vilniečių penketukas prieš Salomoną, Šarpą, Parkerį, Bastoną ir vėl į aikštę grįžusį Šusoną. Hausas prieš Parkerį. Jeftoko užtvarą. Lukauskis iš 3 taškų zonos. Pats atkovojo kamuolį Lukauskis. Ir naujas atakai skirtas laikas, taigi galima vėl neskubėti. Jeftokas atsitraukęs nuo jo Bastonas, meto iš 3 taškų zonos. Tačiau netaikliai Jeftokas ir dabar jau lengvai atkovojo kamuolį Keleivo krepšininkai. Parkeris iš 3 taškų zonos, taiklus metimas. 3 taškai, dar labiau mažinantis Vilniaus komandos pranašumą. Ir pražanga Derikui Šarpui. Tai yra jau 5-oji komandinė pražanga, 2 baudos metimai. 2-oji pražanga Šarpui. Sandis Buškevicas mes baudos metimus. Taiklus 40-28. Tačiau Makabi komanda žaidimas antrajame kelinyje. Bent jau per tas pirmasis 5 minutes. Tame žaidime matyti požymį, jog atsigauna Eurolygos čempionai. Nuo to knockdown'o per pirmasis 10 minučių. Na ir tai buvo galima nuspėti. Naivu buvo tikėtis, jog leisis taip mindami ir daužomi Eurolygos čempionų titulą ginantys Televivo krepšininkai. Derikas Šarpas dar vienas 3 taškis ir toliau tirpsta Vilniaus Lietuvos ryto persvara. Ir dar viena Vilniaus Lietuvos ryto komandos klaida, dar 2 lengvi taškai. Ir vaizdas kardinaliai keičiasi per antrasis 10 minučių. Ir nerimo signalai Vilniaus Lietuvos ryto komandos gerbėjams. Jau matytas vaizdas, kaip po puikios atkarpos seka ilgai trunkanti duobė. Jau tik 8 taškų pranašumas. Ir dabar jau Vilniaus komandos žaidėjai ieškantys atsakymo, ieškantys galimybių. Ir ieškantys to savo sėkmingo žaidimo formulės. Dar viena rezultatyvė ataka. 41-35, jau tik 6 taškų skirtumas. Ir dar viena minutės pertraukėlė. Jos prašo ne vienas pagė, nes iš tos didžiulės 17 taškų persvaros dabar lieka jau tik 6 taškeliai. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Siemens Arenos. Čia Makabi jau, kaip sakoma, sveria svarstyklės į savoje pusę, palikdama dabar Lietuvos rytui tik tai 6 taškus ir ne vienas pagė po šios minutės pertraukėlės. Vėl gražina į aikštę Morisa Beikerį. Akivaizdžiai, aišku, nepatenkintas Andžio Buškevico žaidimu, tai atspindi ir rezultate. Morisas Beikeris turi 3 asmeninės pražangas ir savaime suprantama, jog ne vienas pagė gražindamas į aikštę, taip pat truputį rizikuoja. Klysta Metiu Nilsenas, perdodamas kamuolį tiesiai į užribį. O dabar jau Makabi komanda ant savotiškos bangos ir pabandys išsilaikyti ant tos bangos. Vilniečių tikslas kuo greičiau numušti savo varžovus ir išmušti iniciatyvą jiems iš rankų. Frederikui Hausui fiksuojama pražanga. 3-oji komandinė pražanga Lietuvos rytui ir 3-oji pražanga Frederikui Hausui. 3:15 šiame Vilniaus komandai labai nesėkmingai besiklostančiame kelinyje. 11 taškų skirtumų jį laimi Televivo klubas. Derikas Šarpas, dar vienas metimas ir dar vienas taiklus. Dabar jau 2 taškis. Mažinantį skirtumą iki 4. 41-37. Totaliai priešingi vienas kitam pirmasis ir antrasis keliniai. O savotiškai pametė savo žaidimą Vilniaus Lietuvos rytas. Tarsi ir pamiršo apie Robertą Jeftoką, kuris labai sėkmingai rungtyniavo per pirmasis 10 minučių vilniečiai. Dabar galbūt šiek tiek galės pataisyti padėtį Metiu Nilsenas. Jis tik per pirmasis 10 minučių įvairiau žaidė Vilniaus Lietuvos rytas.
Visų pirma, aktyviau gynėsi, greičiau puolė ir tai aišku sąlygojo tai, jog aikštėje buvo Morisas Beikeris. Kai jį pakeitė Sandis Buškevicas, žaidimas akivaizdžiai sulėtėjo, dingo tos greitos kontratakos ir tai palengvino gyvenimo televizijos Makabi komandai. Matė Nilsenas pataiko baudos metimus, 43-37, 6 taškų skirtumas, 2 minutės ir 45 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Dar viena pražanga, dabar jau prasižengė Tomas Delininkaitis. Ketvirtoji komandinė pražanga, tačiau Anthony Parkeris jau pasiruošęs dviem baudos metimams. 12 taškoje sąskaitoje, Derekas Arpas pelnė 10. Šie du krepšininkai rezultatyviausiai žaidžia kol kas Tel Avivo Maccabi komandoje. Vilniečių gretose Simas Jasaitis 11 taškų, Robertas Jektokas 8 taškai. Anthony Parkeris šaltakraujiškai sumeta dar dvi baudas ir vėl palieka tuos pačius 4 taškus, kuriais dar gali džiaugtis Vilniaus Lietuvos rytas. Morisas Beikeris, Matthew Nilsenas, Beikeris. Ir vėl labai jau rizikingas perdavimas, Roberto Eftoko perdavimas, dabar jau tik tai tai jau gliečia kamuolį bandydami ir įperimti. Izraelio komandos žaidėjai išgelbsti Vilniaus Lietuvos rytą. Šiuo situacijas sudėtingai, vos 5 sekundės lieka Vilniaus ekipai. O dabar jau tik vieną sekundę atakai. Taigi pagauk ir mes, tokioje situacijoje dabar yra vilniečiai. Ir Tomo Delininkaičio klaida. Blokuoja metimą Robertas Jeftokas. Dar kartą išgelbėdamas savo komandą. Morisas Beikeris, Matthew Nilsenas. Prieš jį Parkeris, mažesnis, tačiau šoklus krepšininkas. Jeftokas nepagauna kamulio ir nuo jo rankos jis lėkia už aikštės ribų. Minutė 54 sekundės iki kėlinio pabaigos. Toks įspūdis, kad kuo greičiau jis baigtųsi, tuo geriau būtų Vilniaus Lietuvos rytui. Vilis Salomonas. Šį kartą jau nebepasivėjo Robertas Jeftokas, o be jo visiškai tuščioje baudos aikštelėje nebuvo nieko, kas galėtų sustabdyti Vilį Salomoną. 43-41. Jau tik tai du taškai. Vienu metimu pasiekima yra Vilniaus Lietuvos ryto komanda. O štai dabar ketvirtąją pražangą užsidirba Morisas Beikeris. Vilis Salomonas pasirodė esas gudresnis ir geresnis žaidėjas prie savojo krepčio. Ketvirtąją pražangą gauna pagrindinis Vilniaus Lietuvos ryto komandos įžaidėjas. Ir štai taip, dar neįpusėjus rungtynėm, Vilniaus komandos situacija labai susikomplikuoja. Nors švieslentėje dar dega skaičiai palankus Vilniaus komandai, tačiau kai kurie skaičiai kelia labai didelę grėsmę aikštės šeimininkam. Priverstas yra išimti vėl iš aikštės Morisą Beikerį, o Sandis Buškevicas šiandien akivaizdžiai kol kas bent jau ne tos sportinės formos, kad galėtų prilygti savo varžovams ir kad galėtų bent jau kol kas tinkamai vadovauti Vilniaus komandos puolimui. Minutė 18 sekundžių, Vilius Salomonas prie baudų metimo linijos. ...43-42. Skirtumas jau minimalus ir Vilius Salomonas gali išlyginti rezultatą. Tai jis ir padaro, pataikydamas abi baudas. 43-43, minutė ir 10 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Delininkaitis. Delininkaitis.
Dalininkaitis iš trijų taškų zonos. Taiklus metimas prasidėjo iš paskutiniai minutai. 46-43. Trijų taškų skirtumas. Liko žaisti 51 sekundę šiame kelinyje. Drasus sprendimas, ataka per Anthony Parkerio rankas. Ir vėl sugražintas šioks toks trijų taškų pranašumas. Ir dabar jau Šaronas Osonas bandė pelnyti tris taškus per Roberto Javtoką. Metimas netaiklus, pražanga Anthony Parkeriai. Dalininkaitis vėl žaidžia labai ryštingai prieš savo tituluotą ir garsų varžovą. Ir antrą kartą jis laimė mikrodvikovą. Dabar jis mes du baudos metimus, tačiau juos jau mes po minutės per trukėlės, kurios prašo Pini Geršonas. 46-43, trijų taškų persvara baigiantis antrajam kėliniui turi Vilniaus Lietuvos rytas. 25 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos prie baudų metimo linijos Tomas Dalininkaitis. Ką tik pataikęs tritaškį, po to dar privertęs prasižengti Anthony Parkerį ir dabar mesiantis du baudos metimus. Taigi kėlinį gali sėkmingiau užbaigti Vilniaus Lietuvos rytas. Ir ta didžioji pertrauka bus labai reikalinga Vilniaus komandai. Visų pirma pasitarti, nusiraminti, galbūt pergrupuoti savo jėgas, išklausyti trenerių patarimus ir pasiruošti antrąjį rungtynių dalį, kuri net, galima net nebejoti, bus nepaprastai sudėtinga ir sunki Vilniaus komandai. Keturios Bakerio pražangos, vėl iniciatyva perėmama kad į krepšininkai, taigi problemų antrojo rungtynių dalyje Vilniaus komandai netrūks. Paskutinės antrosios rungtynių atkarpos sekundės. Kamulio Maccabi krepšininkai, Vuitičius, Parkeris, 5-4, Parkeris. Netaiklus jo metimas, Dalininkaitis. Ir baigėsi antrasis kėlinys, 47-43. Jį keturiais taškais laimi Vilniaus Lietuvos rytas. Dabar nedidelė reklaminė pertraukėlė, po to mes pratęsime tiesioginę transliaciją. Su jumis, kaip įprasta, bus Eurolygos klubas. Lietuvos televizija tęsia tiesioginę transliaciją iš Siemens Arenos. Čia paskutinės apšildymo minutės prieš prasidedant trečiajam rungtynių kėliniui tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Tel Avivo Maccabi. 47-43, plus 4 taškai kol kas Vilniaus Lietuvos rytai. Palankus pirmo žvilgsnio rezultatas po dviejų kėlinių, tačiau situacija yra gana sudėtinga. Visų pirma, dėl keturių Moriso Bakerio pražangų. Pagrindinis Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjas yra atsidūręs gana sudėtingoje situacijoje. Labai sėkmingai vadovavęs komandos žaidimui per pirmosius du kėlinius. Jis vis tik susirinko keturias pražangas ir dabar jau, aišku, turės spręsti šią problemą ne vienas pagyje. Tam tikra dilema yra jam iškilusi. Ar rizikuoti ir laikyti jį aikštėje. Galbūt jau trečiajame kelinėje liekant be pagrindinio žaidėjo, ar vis tik patikint šią užduotį Sandžiui Buškevičiui, kuris bent jau per pirmosius kėlinius, per tas atkarpas, kuomet buvo įleistas į aikštę, sužaidė, sakykime, taip švelniai tariant, patenkinamai tą laiką, kurį praleido Siemens aikštė, ant Siemens aikštės parketo. Na ir aišku, ta antroji rungtynių pusė taip pat didelis iššūkis Sandžiui Buškevičiui, kuriam kažkiek laiko matyti teks vadovauti savo komandai, nuo jo taip pat daug kas priklausys. Kalbėti apie statistiką kol kas yra, na, nelabai verta. Beveik visi statistikos rodikliai yra panašūs ir labai vienodi. Tiek metimai iš dviejų, tiek iš trijų taškų zonos beveik identiški. Baudas abi komandos metų taip pat beveik vienodai lygi. Kovo dėl atšokusių kamuolių 16. Prarasti ir perimti kamuoliai taip pat beveik vienodi. 8-9-9-8. Galbūt tik ryškesnis vilniečių pranašumas pagal rezultatyvius perdavimus 9-2. Tačiau didelės įtakos rungtynių rezultatų jisai kol kas neturėjo. Du skirtingi keliniai. 17 taškų persvara Vilniaus komandai po pirmo kelinio. Ir tik tai 4 taškų pranašumas po to, kai Maccabis perėmė iniciatyvą antrajame kelinyje ir buvo netgi išlyginęs rezultatą.
tai keturi iš eilės Tomo Dilininkaičio pelnyti taškai pačiame kėlinio, pačioje kėlinio pabaigoje leido šiek tiek atsikvėpti vilniečiams. Taigi, trečiasis kėlinys jį Vilniaus ekipa pradeda tokiu penketu. Jeftokas, Dilininkaitis, Buškevicas, Jasaitis ir Nilsenas. Ir Makabi komanda. Po didžiosios pertraukos aikštėje pasirodo Vuikičius, Bastonas, Parkeris, Salomonas ir Burštėnas. Vienas iš tos spurto iniciatorių, Derekas Šarpas, kol kas lieka sėdėti ant atsarginių žaidėjų solelio. Ar su tas slaptasis pavojingas ir bet kada aikštėje galintis pasirodyti Vini Geršono ginklas. Prasidėjo trečiasis kėlinys. Ir pirmoji Televizijos Makabi komandos klaida, Jasaitis, kuba į priekį, Dilininkaitis. Pirmoji pražanga Antoni Parkeriui. Šiame kelinyje, skirtai tai yra trečioji asmeninė pražanga, vienam iš pavojingiausių varžovų lyderių. Na, privertus bent jau Parkerį prasižengti ketvirtąjį kartą taip pat. Tai jau būtų šioks toks laimėjimas vilniečiams. Taip dabar klysta ir Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, jeigu per pirmąjį kėlinį jie buvo praradę vaistų kamuolius, tai antrajame ketvirtyje atsigrėbė su kaupu kabutėse. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, pražanga Metį Nilsenui. Trečioji asmeninė ir jam pirmoji komandinė Vilniaus Lietuvos rytoj. Parkeris. Vaikičius, du taškai skaityti ir pražanga Tomui Dilininkaičiui. Antroji pražanga ir Nikola Vaičičius prie baudų metimo linijos. Ir vėl, kaip ir antrajame kelinyje, Makabi komandos krepšininkai labai sėkmingai atlieka tą paprastą, tačiau efektyvų ir seną kaip pasaulis derinį 2 prieš 2, išsikeisdami žaidėjais ir palikdami arba Bastoną, arba Vaičevičių, arba net tą patį gana aukštą ar šoklą į Parkerį prieš daug mažesnės vilniečių komandos gynėjus. Robertas Jeftokas, Buškevicas perdimas po krepšiu Metį Nilsenui. Dabar tuo pačiu deriniu baudžia varžovus ir Lietuvos ryto krepšininkai. Nilsenas po krepšiu prieš varžovų mažą į Vilį Salomoną. Ir du taškai. Vaikičius laisvas iš dviejų taškų zonas ir taiklę ranką turintys bei puikiu metimu iš vidutinių nuotolių pasižymintis Vaičičius vėl mažina skirtumą iki minimumo. 49-48. Na, Vilniaus Lietuvos rytas jau dabar gali užmiršti tą didžiulę 17 taškų persvarą. Viską reikia pradėti iš naujo ir dabar jau žaidimas vyks toks, koks yra ir dabar. Taškas į tašką, galiausiai atveju. Robertas Jeftokas prasižengė šį kartą. Antoni Parkerio reidas be pražangos nutraukti nepavyksta. Keletą kartų pavyko sustabdyti tokius Parkerio reidus. Trečioji pražanga Robertu Jeftokui, trečioji komandinė pražanga Vilniaus Lietuvos rytoje, Parkeris prie baudų metimo linijos. Frederikas Gauzas grįžta į aikštę. Parkeris prieš baudos metimas. Savo karjeros pradžioje po 4 metų NCAA lygoje, 3 metus praleidęs NBA pirmenybėse, žaidęs 76ers ir Magic klubuose, po to persikėlęs į Europą ir būtent čia tapęs viena iš ryškiausių senojo žemyno krepšinio žvaigždžių. 50-49 po Parkerio baudų metimų Makabi komanda pirmą kartą šiame kelinyje išsiveržė į priekį.
Robertas Jeftokas. Ir pražanga Meisio Bastonui. Antroji asmeninė. Antroji komandinė Tel Avivo klubui. Simas Jasaitis. Dar viena pražanga. Dabar jau Talis Burtinas. Trečioji pražanga jam. Trečioji komandinė Makabi ekipai. Varžovų gretose pirmą kartą šios rungtynėse pasirodė 20-asis numeris Kirkas Penį. Naujosios Zelandijos krepšininkas. Simas Jasaitis pats metą pats atkovoja kamuolį. Sandis Biškevicas. Tai Nilsenas, Frederikas Hauzas. 10 sekundžių atakai. Hauzas. Labai sudėtingas metimas. Ja, rezultatas galbūt greičiau priklausė ne nuo meistriškumo, o nuo paprasčiausios fortūnos. 50-49. Priekyje Tel Avivo Maccabi klubas. Dabar jau kamuolys greičiau rankose. Vuičičius prieš Nilsenas. Ir du taškai. Matthew Nilsenas. Pasidavė klaidinančiam Vuičičiaus judesiui, atidengė varžovui kelią link krepšio, o vėliau jau nepadėjo net Robertas Jeftokas. 52-49. Matthew Nilsenas. Du taškai bus įskaityti, skirtumas sumažėjo iki minimumo. Matthew Nilsenas. Po rezultatyvios jo atakos keičia Matthew Nilseną. Nevienas pagyje. Štai jie, Haris Mujazinovičius. Vis tik šiandien sunkiai kraštai nei Nilsenas, nei Mujazinovičius netrodo labai grėsminga jėga Vilniaus komandoje. Nors ir dažnai jos kaitalioja tarpusavį ne vienas pagyje, nei vienas, nei kitas nėra. Ar jis ir pastebėjimo figūra Vilniaus ekipoje. Pavyksta apsiginti nuo pirmosios atakos, tačiau dar kartą tenka sustabdyti dar vieną varžovų polimą vilniečiams. Pavyksta padaryti ir tai. Minus vienas taškas. Biškevicas su kamuliu. Jeftokas. Biškevicas. Progalinė linija. Du taškai. Sandis Biškevicas sugražina vieno taško pranašumą vilniečiams. 53-52. 4 minutės sužaista šiame kelinyje. Vuičičius. Eilis Salomonas. Pražangas Sandžiai Biškevicui. Antroji asmeninė, ketvirtoji komandinė. Aš tik Vilis Salomonas vienas prieš vieną yra pranašesnis prieš Sandžiai Biškevicą. Grįžta aikštelė Antony Parkeris. Yra 4 minutės sužaisti trečiajame kelinyje. Perdavimas Bastonui ir pražanga Jasaičiui. Gal drausmingai ir gražiai žaidinėja kamuolį Tel Avivo Maccabi akivaizdu. Šios komandos brandolys jau ne vienerius ir ne dviejus metus žaidžia kartu. Dauguma krepšininkų puikiai pažįsta vienas kitą ir kartais net nežiūrėdami matyti jaučia, kur yra vienas ar kitas žaidėjas. Netgi rungtynių eigoje dažnai drausmingai ir labai greitai gali keisti žaidimo planą, žaidimo stilių ir tą jau matėme ne kartą šios dienos rungtynėse. Ir tame pačiame antrajame kelinyje. Po vilniečių spurto. Taip pasikeitė Maccabi komandos žaidimo planas. Dabar nesupranta vienas kito. Vazinavičius ir Hauzas suklaidinęs varžovą. Hauzas suklaidina ir savo komandos draugą. 53-53. Rezultatas lygus beveik įpusėjus trečiajam kėliniui.
Karpas grįžta į aikštę. Makabi komandos penkete. Jo Bastonas, jo metimas netaiklus, tačiau būtent jam atšoko dabar kamuolys ir antrą kartą jau neklystame. Jo Bastonas, devintasis jo taškas, 53-55. Vėl dviem taškais priekyje televizijos klubas. Sandys Buškevicas. Ir Levenas Kahė netrukus gražins į aikštę Morisa Beikerį. Pridarytas galvas, Buškevicas iš trijų taškų zonos. Įspjauna kamuolį. Krepšio lankas. Ir Vilis Salomonas paliktas aikštės krašte. Nepavyksta ir jam. Nesiryžta pagreitinti žaidimo spartos Sandy Buškevicas. Ir taiklus prie Dariko Hauzo. Metimas iš trijų taškų zonos. Šiandien buvo jau visų pirmą kartą iš trijų taškų zonos. Ryžas įmetimas prie Darikos Hauzas. 4 minutės 20 sekundžių iki kelinio pabaigos. Taiklus metimas, jo negalima palikti laisvo prie trijų taškų zonos. Šis krepšininkas gali pataikyti ne tik iš vidutinio nuotolio, tačiau ir iš trijų taškų. Ir dabar jau minutės per traukėlės prašo ne vienas pagė. Makabi komandai įgyja didžiausia persvara šios dienos rungtynėse. Priekyje penkiais taškais varžovai. Makabi komandai Taigi Morisas Beikeris grįžo į aikštę ir grįžo tuomet, kai jo komanda jau atsilieka penkiais taškais. 53-58. Pažiūrėsime, ar jo pasirodymas vėl sugražins tą žaidimo ritmą ir tą žaidimo kokybę. Vilniaus ekipai. O jo žaidimas truko vos 40 arba net 14 sekundžių iškart pražanga puolant. Ir sėdasi ant atsarginių žaidėjų sulelio jau visam laikui Morisas Beikeris. Na, panaši situacija buvo ir tuomet, kai užsidirbo ketvirtą asmeninę pražangą Morisas Beikeris, tuomet jį taip pat labai lengvai privertė užsidirbti pražangą puolant jo varžovas. Dabar tiesa jau tai buvo ne Vilis Salomonas, o Meisio Bastonas, tačiau dabar jau rinktis nėra labai iš ko. Sandys Buškevicas grįžta į aikštę. Pasėdėjęs ant atsarginių žaidėjų sulelio vos 14 sekundžių ir dabar jau būtent ant jo pečių bus visa atsakomybė už komandos polimą. 53-58 toks pat išlieka rezultatas. 3 minutės 35 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Ir su kamuliu dabar jau Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai perdavimas Matthew Nilsonui pražanga Meisio Bastonui. Trečioji asmeninė, penktoji komandinė. Matthew Nilsonas tos prie baudų metimo linijos. Dabar ant atsarginių žaidėjų sulelio sėdi jau Robertas Jeftokas. Leidžia polisėti šiek tiek ir jam ne vienas pagyje. Su varžovų priekinės linijos krepšininkais dabar Tarzvomčius Mojezinovičiui ir Nilsonui. Visų pirma. Abu taiklus baudos metimais, šiek tiek sumažinama, kad į komandos pranašumą 55-58, minus 3 taškai. Vilniaus Lietuvos ryto komanda dabar pereina prie aikštės gynybos. Ir kaip ir tą pavyksta perimti ne visai tikslų perdavimą. Pabėgas į Masiesaitį, deda iš viršaus. Ir tai, aišku, apgaivina Vilniaus komandos gerbėjus. Skirtumas sumažėja iki vieno taško. Reikia tikėtis, kad tai galbūt apgaivins ir pačius Vilniaus komandos krepšininkus. 57-58. Ir vėl pražanga. Kažkaip vangokai dabar gynyboje žaidžia. Vilniečiai, ne visai užtikrintas žaidimas, bent jau tverti kelią, tai tverti tai padėjau. Nekiltų abejonių. Dėl to tam skirti pražangą. Pasigimantiam arba puolančiam varžovui. Dabar ketvirtoji pražanga Matthew Nilsonui ir Šaronas Sustonas prie baudų metimo linijos. Pirmąjį baudos metimą pataiko, antrąjį taip pat ir vėl trijų taškų persvara. Turi televizijos Makabi krepšininkai 60-57.
Dangis Biškevicas. Marius Naizimovičius. Biškevicas. Viską pasiemė nutės iki kelinio pabaigos. Matthew Nilsenas. Agresyviai sužaidžia prieš Nikola Vujčičių ir vėl minimali persvara po tai klaus Matthew Nilseno dvidoškio 59-60. Anthony Parkeris 2 taškai ir ketvirtoji, tai yra pirmoji pražanga Harry Mujezinovičiui. Ir Anthony Parkeris dar prie baudų metimo linijos. Netaiklus jie baudos metimas, nu. Šiandien Anthony Parkeris bet kuriuo atveju jau po šių rungtynių tikrai nesidalins naudingiausio žaidėjo prizu su Harimu Jozinovičiumi. Atsiloja kamuolys Simas Jasaitis po netaiklaus komandos draugo metimo. Du jo taškai. Jis ir toliau išlieka rezultatyviausių krepšininkų vilniečių gretose. 15 taškų Simo Jasaičio sąskaitoje vėl minimalino kabi komandos persvara. 61-62. Anthony Parkeris. Galima žaisti toliau. Šį kartą prameta Anthony Parkeris. Jasaitis su kamuoliu. Minutė 30 sekundžių iki kelinio pabaigos. Frederikas Gauzas. Ir dabar jau pražanga. Vieni Šaronui Sasonui, Haris Mujezinovičius. Tos prie baudų metimo linijos. Vietoj ketvirtoje pražango gavusio Šarono Sasono į aikštę vėl grįžta Matėjo Bastonas. Atsipūtęs toliau tės Dvikova ir Talis Burštienės. O Haris Mojezinovičius prie baudų metimo liniją. Šiandien kol kas jis baudas metė du pataikė. Pataikė ir metė į metimą. Šeši taškai Mojezinovičiaus sąskaitoje. Rezultatas lygus 62-62. Ir antrasis baudos metimas taiklus 63-62. Šie Bastonas perima kamuolį Frederikas Gauzas. Apsigynė vilniečiai vėl skuba į priekį. Gauzas perdavimas Mojezinovičiui. Mojezinovičius prieš Meisio Bastoną ir pražanga Meisio Bastonui. Ketvirtoji asmeninė. Na ir štai taip, su kambė dantis, kovodami iš visų jėgų Vilniaus ekipo žaidėjai. Priverčia jau dabar nervintis Makabi krepšininkus diskutuoti su rungtynių arbitrais. Ir štai už šią ketvirtąją pražangą dabar jau keičiamas yra Meisio Bastonas, sėdasi į Sansolelio vietojo Jenivas Grinas aikštėje. Mojezinovičius vėl prie baudų metimo linijos. Tai yra vienintelis dabar likęs kelias į pergalę. Vienintelis bandys dantis, nepaisant visų sunkumų, nepaisant visų problemų. Galima kautis su Mokabi ir galima dar tikėtis sėkmingos šių rungtynių pabaigos. Mojezinovičius ir toliau meta taikliai baudos metimus. Vilniečiai ir toliau spaudžia varžovus ir dabar jau trimtas štais priekė Vilniaus Lietuvos rytas. 65-62. Vilis Salomonas nepasiduoda jo klaidininkė lygas į Jasaičius. Salomonas meta iš sunkios padėties. Atkovoja kamuolį Nilsenas su Mojezinovičium. Trijų taškų persvara išsaugota. 40 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Jasaitis. Buškevicas. 10 sekundžių atakai. Buškevicas perdavimas po krepšiu. Nilsenas. Ir jis stumteli. Varžovai. Atrodo Nikola Vujčičius prasižengė. Du baudos metimai. Trečioji pražanga Vujčičiui. Nilsenas mes baudos metimus. 31 sekundė iki kėlinio pabaigos.
Nilsenas gali baudos metimais dar labai padidinti skirtumą. Taip, nes baudos metimas, 14-asis metį Nilseno taškas. Antrasis baudos metimas netaiklus, 66-62, 27 sekundės iki kėlinio pabaigos. Virštainas Vaikičius 4 sekundės atakai perima kamuolį Varis Mojezinovičius ir deda jį iš viršaus 68-62 ir tai yra puiki šio kėlinio pabaiga Vilniečiai ne tik atsilaikė prieš labai galingą Makabi spurtą kuomet buvo jau 5 taškais išsiveržę į priekį varžovai tačiau sugebėjo padidinti skirtumą iki 6 taškų 68-62 po 3 kėlinių Varžybų transliacijas pristato Švidurys Mus vienia alus ir pergalės Taigi tęsime tiesioginę transliaciją iš Vilniaus ir šiandien nepavyksta nei Matthew Nilsonui, nei Frederikui Zalzui pradėti kėlinę sėkmingą ataką, dabar jau tokį šansą turi keliuvo Makabi klubas. O aš labai nenoriu čia Vilniaus areną susirinkę gerbėjai ir to pavyksta išvengti. Apsigina Vilniaus Lietuvos rytas po netaiklaus Anthony Parkerio metimo ir atkovoja kamuolį 68-62 rungtynėse tarp dviejų praėjusio sezono Europos turnyro laureatų. Eurolygos čempionas prieš Lech Taurės laimėtoją ir Haris Mojezinovičius pataiko tritaškį didindamas skirtumą iki 7, 71-62. Nelietė kamuolio Macio Bastonas. Taigi pratęs ataką Makabi krepšininkai, jiems dar lieka 16 sekundžių. Žaista beveik vieną minutę šiame ketvirtajame kelinyje. Šiuose Vilniaus komandai velniškai sudėtingose rungtynėse. Na, Makabi ekipa jos taip pat nelengvesnės, o kol kas dar net ir gerokai sunkesnės. 71-62. Talis Burkšteinas. Mesti progos kol kas nėra. Derekas Šarpas. Bet dabar jau išprovokuoja šią pražangą Derekas Šarpas. Gudrus patyręs krepšininkas. Ir du baudos metimai. Trečioji pražanga Sandžiui Buškevičiui. Dešimt taškų jau pelnė Derekas Šarpas šiandien. Iš trijų baudų pataikė dvi. Įmeta pirmąjį baudos metimą. 71-63. Sportinė prasme iš šios rinktinės ypatingai didelės reikšmės abiem komandom kaip ir neturi. Abie ekipos savo pirmąjį sezono tikslą jau pasiekė, tai yra užsitikrino vietą antrajame etape, top 16 etape, tačiau principinė šios dvikovos reikšmė yra nepaprastai didelė, jau nekalbant apie tai, aišku, kad abie ekipos nori užimti kuo aukštesnę vietą savo grupėje, tačiau, aišku, ir nori laimėti tiek Makabi, tiek Vilniaus Lietuvos rytas, vien todėl, kad Makabi nori revanšą už tą pralaimėjimą savo arenoje, bei vienintelį pralaimėjimą savo žiūrovų akivaizdoje kol kas šį sezoną pirmajame ir antrajame ratos Eurolygoje. Nu, Vilniečiai taip pat. Norėtų galų galę padovanoti savo gerbėjams pergalę ir baigti pirmąjį ratą su teigiamu balansu savo arenoje. Kol kas rezultatas lygis 3-3. Talis Burkšteinas perdavimas Vaikičiui. Prieš taip prasižengia Haris Mojezinovičius, antroji pražanga jam, antroji komandinė. 71-64, 7 taškų persvara dabar dar turi Vilniaus Lietuvos rytas. Anthony Parkeris, prieš jį dabar 4 pražangas turintis Matthew Nilsenas ir toliau renkasi pražangas Vilniečiai, Frederikas Gauzas. Ketvirtoji pražanga jam. Daugiai štai tokių potencialių mirtininkų. Abiejose komandose vietoj Žauzo dabar į aikštę grįžta Tomas Delininkaitis.
pražiopso. Iškėvisas ir Delininkaitis. Antoni Parkerį, du lengvi taškai ir du gražus taškai po Parkerio dėjimo. Lieka tik 5 taškų pranašumas Vilniaus Lietuvos rytui. O taip klysta aikštės viduryje Vilniaus ekipos gynėjai. Tokių klaidų Eurolygos čempionai netleidžia. Dar viena brangiai kainavusi pamoka. Ir jau tik 3 taškų skirtumas. 71-68. Sandys Buškevicas. Ketvirtai kėlinį Makabi krepšininkai pradeda maksimaliai susikaupę. Iš karto galingas spaudimas. Kelios vilniečių klaidos, kelios sėkmingos Makabi atakos. Ir tos atrodytų solidžios persvaros kaip neliko. Malti Nilsenas. Zinovičius. Priverstinis metimas jau beveik pasibaigus atakai skirtam laikui. Derikas Šarpas iš 3 taškų zonos. Dar vienas taiklus jo metimas ir rezultatas lygus. 71-71 ir dabar jau nėra vienas pagiai. Neturi kitos išeities, kaip tik tai prašyti minutės per traukėlės. 71-71 po dar vienos gilios Vilniaus Lietuvos ryto dobės ir po pralaimėtos atkarpos. 0-9. Rezultatas vėl lygus ir Vilniaus komandai vėl tenka ropštis iš šios duobės. Nilsenas, Mujezinovičius, Jesaitis, Buškevitas ir Delininkaitis. Toks dabar yra Vilniečių penketas. Ir pražanga Taliui Buršteinui. Ketvirtoji asmeninė jam, pirmoji komandinė Makabi ekipai. Tarpo Pini Geršonas keičia Meisio Bastoną. Vietoje aikštėje Nivas Grynas. Matyt nori nerizikuoti 4 pražangas turinčių savo vidurio polėjų. Galininkaitis, Buškevicas iš 3 taškų zonos, 3 taškai, 74, 71. Po 1.5 minutės trukusios tylos ir juodos atkarpos pagaliau vėl pavyksta pataikyti vilniečiams, pelnyti taškus. Ir nuo Jenyvo Grino kojos kamuolys palieka aikštę. Makabi komandos klaida. Vėl sugražinanti kamuolį vilniečiams ir neilgai pasėdėjo Meisio Bastonas, grįžta į aikštę jis, grįžta į aikštę ir Robertas Jeftokas, keičiantis Matthew Nilsoną, kuris po paskutinės varžovo pražangos atrodo gavo nedidelę traumą. Buvo į priekį su kamuoliu Buškevicas. Ir perdavimas tiesiai varžovui į rankas. Dabar atrodo dar kartą klysta Makabi krepšininkai. Taip, pameta kamuolį lygioje vietoje, tiesa padedami vilniečių gynybos kabutėse. Taip, sprūsta kamuolys Taliui Buršteinui. Ir atitenka Vilniaus Lietuvos rytui. Atrodo, jog ten nervinė įtampa po kiek veikia ir kai kurios net ir labiausiai patyrusius Makabi krepšininkus vietoje Buršteino, dabar aikštėje Vilis Salomonas. Marius Mojezinovičius su kamuoliu. Jeftokas. Prieš jį Vaitičius. Jeftokas. Buškevicas. Buškevicui už rankų griebė varžovas. Derikas Šarpas. Ketvirtoji pražanga jam. 4 varžovai jau turi po 4 pražangas. Taigi tokių pavojingoje zonoje atsidūrusių priešininkų taip pat yra nemažai. Robertas Jeftokas, išmuštas kamuolys iš rankų jam. Ir šiai kartą Vaitičius pasirodė esas gudresnis ir vikresnis prie savojo krepšio. Parkeris prieš Jesaitį. Vaitičius. Salomonas. Derikas Šarpas. Netaiklus jo metimas, tačiau Meisio Bastonas ima kamuolį grumtynės baudos aikštelėje. Salomonas iš 3 taškų zonos taiklus metimas ir rezultatas vėl lygus. 74. 74. Lygiai 4 minutės sužaista šiame kelinyje.
Tomas Delininkaitis priverčia prasižengti Vilį Salomoną. Antroji pražanga jam, trečioji komandinė Maccabi ekipai. 15 metų vyrų Salomon pasižengė antrąjį kartą. Gražus reidas po krepšio ir dabar jau Simu Jasaičiu atrodo sustojama pražanga puolant. Antroji pražanga Vilniečių komandos krepšininkui rezultatyviausiam šiandien Lietuvos ryto komandos žaidėjui. Kol kas jo sąskaitoje 15 taškų. Numušojamas tą kamuolį Robertas Jeftokas. Ir daro tai neliesdamas Parkerio rankos. 13 sekundžių lieka varžovų atakai. Derekas Šarpas. Salomonas pašokdino varžovą, tačiau nesugeba permesti kamuolį tinkamai. Dabar jau buvo metimas ne į krepšio, greičiau link krepšio. Antrą kartą iš eilės Lietuvos ryto gynyba patikimai stabdo varžovo atakas. Jeftokas. 8 sekundės atakai. Buškevicas iš dviejų taškų zonos. Netaiklus metimas. Jeftokas atkovoja kamuolį. Dar vienas šansas. Ilga ir ramiai pozicinė atakai Vilniaus Lietuvos rytui. Beveik įpusėjus ant ketvirtajam kėliniui. Buškevicas. Jezinovičius. Galbūt šiek tiek ir per lietai juda kamuolys. Kol kas Maccabio gynybai nėra jokių problemų išsirenkant Vilniaus komandos krepšininkus. Ir štai prarastas kamuolys ir du lengvi taškai. Toks pozicinis puolimas nekelia jokių problemų Vilniaus krepšininkui. Yra Maccabi komandos gynybai. Taip ir ta vos pavyksta išvengti klaidos Vilniaus ekipai, tačiau laisvas lieka Jasaitis ir daugia varžovus. Iš tai pritaškio metimo, šiandien liktasis Jasaičio taškas. Rizikinga, tačiau viskas baigėsi laimingai Vilniaus komandai. 77-76. Vuikičiaus. Netaiklus jo metimas. Ir pražanga kam? Pražanga Mujezinovičiui. Taip, atrodo prasižengė Mujezinovičius, trečioji pražanga jam. Baudos metimus, nes Maccabi krepšininkai, o tai reiškia, jog jie turi šansą vėl susigražinti savo pranašumą. 4:16 ir labai jau kietas ketvirtasis kėlinys. Nu, nieko kito ir nebuvo, turbūt galima tikėtis. Ir dar vienas įrodymas, kad tie kelialapiai, kuriuos turi abi komandas, dar nieko nereiškia. Dėl pergalės šiandien kovojama iki paskutiniųjų. Nikola Vuičičius prie baudų metimo linijos. Atsakyčiau taip, pusėtinas baudų metikas ir pirmasis pramestas baudos metimas tai tik patvirtina. Antrasis įmestas taip pat. 77-77. 4:15 iki kėlinio pabaigos. Sandis Buškevicas su kamuoliu. Jasaitis. Ir pražanga Anthony Parkeriui. Ir tai yra ketvirtoji pražanga jam. Bei penktoji komandinė. Tai yra ketvirtoji komandinė pražanga Maccabi klubui. Tomas Delininkaitis. Vilis Salomonas Delininkaitis. Iš trijų taškų zonos. Labai netaiklus metimas. Jasaitis gelbsti kamuolį savo ekipai. Tiesiog neilgai jo džiaugiasi Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, tačiau taip, saugo jį.
aikštės šeimininkai. Pasipylė klaidos ir Makabi ekipo žaidime. Išsaugojo aikštės ribose Vilis Salomonas. Delininkaitis. Naujas atakai skirta laiko limitas. Vėlgi leidžia skubėti, neleidžia neskubėti vilniečiams, tačiau pasyvų žaidimas taip pat nieko gero neduos. O štai toms gali atnešti sėkmę. Matthew Nilsonas, du taškai, aktyviai žaidžia netoli krepšio Matthew Nilsonas. 79-77, dviem taškais priekė Vilniaus Lietuvos rytas, 3 minutės ir 20 sekundžių. Iki kėlinio pabaigos. Parkeris. Jo metimas netaiklus, tačiau Meisija Bastonas gelbsti savo komandą ir savo komandos draugą, išlygindamas rezultatą. 79-79. Sandis Buškevicas, Matthew Nilsenas. 2 minutės ir 50 sekundžių. Robertas Jeftokas. 2 taškai per Nikolą Vuitičių. 81-79. 2 minutės 40 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Galima žaisti toliau ir keliasi nuo grindų Matthew Nilsenas. Vilis Salomonas. Baigėsi atakai skirtas laikas, nesuspėjo išmesti kamuolį Vilis Salomonas. Vilniaus gynyba triumfuoja. 24 sekundės privertė laikyti kamuolį jie varžovus, kurie taip ir nesusikūrė savo progos atakai. Ir dabar Pini Geršonas prašo minutės per traukėlės. Grįžtame į Vilnių, kur šiandien čia pirmoji Eurolygos drama 81-79. Dviem taškais priekė Vilniaus Lietuvos rytas, 2 minutės ir 27 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Kamuolys Vilniaus Lietuvos ryto rankose ir Makavi krepšininkai po minutės pertraukėlės pasiruošė nuo pat pirmųjų aikštės metrų spausti Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkus, ypatingą dėmesį aišku skirdami gynėjams. Pražanga Vilis Salomonai. Baudos metimus dabar turės mesti Tomas Galininkaitis. Vilis Salomonui tai trečioji pražanga. Pirmasis. 82-79. Dabar jau svarbus kiekvienas taškas. Ir abu baudos metimus sumetęs Tomas Galininkaitis padidina skirtumą iki 4. 83-79. Svarbus ir kiekvienas epizodas ginantis. Anthony Parkeris su kamuoliu. Taiklus jo metimas iš toli. Du taškai. Jie mažina skirtumą iki 2. 83-81. Anthony Parkeris yra žmogus, kuriam dažniausiai patikimi metimai lemiamais momentais. Nors tokių paskutinių metimų specialistų Makabio klube yra ir daugiau. Išsaugo kamuolį šiaip taip Vilniaus komandą savo rankose. Tiesa, laiko lieka labai mažai. Robertas Jeftokas per varžovo rankas. Jo metimas netaiklus, o kamuolius Makabio krepšininkai dabar jau susirinko pavyzdingai. Vėl Parkeris su kamuoliu. Vilis Salomonas. Perdavimas Vuitičiai. Vuitičiaus metimas nepasiekė tikslo. Buškevicas su kamuoliu. Minutė 20 sekundžių. Dabar jau galima ir pagalvoti, ar verta skubėti. Neskuba Buškevicas. Dviejų taškų persvarą turi jo komanda. Minutė 15 sekundžių. Buškevicas. Tiesa, dabar jau tik 10 sekundžių lieka atakai. Matthew Nilsenas. 5 sekundės. Matthew Nilsenas. Perdavimas Delininkaičiui. Delininkaitis iš toli. Netaiklus jo metimas. Prasideda paskutinė ketvirtojo kėlinio minutė. Anthony Parkeris. Derikas Šarpas. 50 sekundžių. 10 sekundžių Makabi atakai. Anthony Parkeris prieš Jeftoką. Parkeris. Vuitičius. Parkeris. Netaiklus jo metimas ir su kamuoliu Delininkaitis. Tai jau neblogai. Apsiginta nuo labai svarbios Makabi atakos ir 30 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Buškevicas su kamuoliu. Viena iš paskutinių ir galbūt svarbiausia Lietuvos ryto ataka. Delininkaitis.
numeto kamuolį Jasaičiui. Jasaitis 3 taškai. Simas Jasaitis iš toli pataiko. Simas Jasaitis liko žaisti 19 sekundžių ir dabar didina skirtumą iki 5 taškų ir minutės pertraukėlės prašo Pini Geršonas. Taigi grįžtame į Siemens areną, kur ką tik Simas Jasaitis tritaškų metimu, galima sakyti, mestelėjo Vilniaus Lietuvos rytą link pergalingo šių rungtynių baigties. Štai 13-asis Vilniaus Lietuvos ryto numeris, 19 sekundžių ir 30-osios dar lieka iki šių rungtynių ketvirtojo kėlinio pabaigos. Visko dar gali būti, tačiau dabar puikius šansus turi Vilniaus Lietuvos rytas. 86-81. Toks dabar yra rungtynių rezultatas ir Pini Geršono komanda dabar atsiduria labai sudėtingoje situacijoje. Vilniaus komandai dabar belieka tik tai nesukomplikuoti situacijos. Ir dabar atrodo dar vienas, taip, antrosios minutės per traukėlės, prašo iš karto, Pini Geršonas. Taigi dar viena pauzelė. Ir kol kas laimingi Siemens arenoje čia susirinkę 11 tūkstančių aistruolių, kurie tiesiog sprogo triukšmų ir emocijomis po Simo Jasaičio tritaškio. Dalis Burkinas gražins kamuolį į aikštę. Ir maksimaliai susikaupė dabar Vilniečių komandos penketo žaidėjai, Vilius Salomonas. Du greiti taškai. Vos kelias sekundės trukusi ataka. Ir iš kartos taigi Vilius Salomono pražanga ketvirtoji asmeninė. Dėlininkaitis mes baudos metimus. Na, Makabi komandos taktika aiški. Greiti taškai. Pirmą jos dalį jie įvykdė ir staigi pražanga. Antroji taip pat. Trečioji priklauso jau ne nuo jų, o nuo to, kaip baudos metimus mes. Vilniečiai dabar kažką dar pasako. Derika Šarpas tamo įdėlininkaičiai matyt palinkėjo nepataikyti baudos metimų. Pažiūrėsim, ar pasiduos šiam psichologiniam spaudimui dėlininkaitis. Jis kol kas šiandien metė 4 baudas, 3 pataikė iš viso pelnė 6 taškus. Dabar šie baudos metimai labai svarbus. Pataiko pirmąjį baudos metimą dėlininkaitis. 87-83. Reikalingas ir dar vienas. Kad nuraminti varžovus ir visų pirma Šarpą. Antrasis taip pat kaitlos. 88-83. Vilius Salomonas. Jį jau pasitinka Jeftokas. Atsisako sumanimo. Salomonas meto Šarpą. Šarpas meto netaikliai. Atkovoja kamuolį Biškevičius. Ir tai jau atrodo viskas. Taip. Perima kamuolį Vilniečiai. Ir dar tritaškių bandė užbaigti viską Jasaitis, tačiau to jau nebent prireikė. Užtepo ir to pirmojo Jasaitis, galima sakyti, būtent jo tritaškis tapo lemtingas, tačiau lemtingi buvo šiandien visi tie metimai ir visi tie taškai, kuriuos pelnė Vilniaus Lietuvos rytas. Taigi iškovota pergalė, pergalė nutraukinti tą nesėkmių seriją ir tai yra antroji pergalė prieš Eurolygos čempionus 88-83 ir mes netrukus pratęsime tiesioginę transliaciją. Likite su mumis.